susigundžiau pamatęs, kad vakšo žuvis, bet čia irgi, čia nesiklu, bet daug žolių, vis tiek čia tai įlanka apžėlusi, tai irgi daug kabina, reikės dėti voblį. Nu viskas, palikau uostelį, žiūri fainą vietą, smagiai bernakvau. Ir šiandien pats anksčiausias rytas per visą mano kelionę, pusė devynių. Pusė devynių sėdėt baidariai, būt pavalgius, sumontavus vlogą, nusiprausus. Kol kas tai mano rekordas. Nors tas pusė devynių neskamba labai taip jau anksti, bet atsikėliu septintą atsikėliau. Iki 8 viską beveik susimėčiau, bet vlogą tai susimontavau vakar, todėl čia šiandien taip ir anksti. Jeigu taip kiekvieną dieną pradėčiau pusė 9, tai jau būčiau Slovakijai. Čia ne bairis. Nes šiaip, jeigu būčiau dabar montavęs vlogą, tai nu, be 11-12, tai niekas nebūčiau išidėjęs. Tai va, ant kiek susitaupo laiko. Aišku, vakare mažiau lieka laiko ir plus tada turi anksčiau stoti apie 7 vakarų. Tai va, žiūrėsim šiandien, kaip seksis ir kluoti atsikėlus anksčiau, pradėjus anksčiau dieną, kiek pavyks įveikti kilometražą, ir tada žiūrėsim. Išvadas padarysim. 1999. 1999. 1999 kilometrai iki Juodosios jūros. Ten ir varom. Kas čia? Didžiulis būčius vežiams gaudyt? Lemba, rimtai kažkoks būčius nuleidžiamas. Dar net šlapias, tai gal buvo užmerktas ne per seniausiai. Šiaip jo, būčiukas mano kelionė jaučiu pasitvirtinto, tai bent vakarienį vėžių išsivirčiau. Nes, nu, gal yra čia vėžių. Sunku spręsti. Nu, štai dar viena užtvanka. Jau taip ilgai kapau iki šitos. Čia beveik sustojas tas Dunojus. Vos, vos neša. Tai žodžiu, kaip ežero varo iš tiesų. Apie 15-20 km. Ne, savo, vos. Čia viskas taip apžėlė, vos radau. Praėjimą,
Ir tai čia nais statybos vyksta. Šiaip stop ženklai yra jau net. O tas ženklas pagrindinis perėjimas baidariam ir valtim ir iš viso uždengtas. Čia kažką daro. Laksto čia nais trakai. Dulkės kelia. Stop. Tai va, man būtent čia reikia. Aš negaliu sustot. Prie Betreten, Betreten, der Baustelė, Verboten. Verboten, tai man atrodo, jis draudžiama. Achtung, tai atsargiai, čia nais matau. Achtung, man atrodo, vienintelį žodį išmokau atsargiai. Nu, eina, pasižiūrėsim. Bet jau čia bus smagu pravažiuoti su baidariu. Nu, ką mes čia turim? Čia tai jau gražus asfaltėlis. Nu va, super. Po pakritusių medžių ir praplauksiu. Jėga, viskas čia normaliai. Nes pradžiai tai va tokį priejau ir taip galvoju, what? Ta prasme galvoju, o kur vanduo? Nes jau buvau išsigandęs, kad gal tą kanalą čia gilina, tvarko. Nes ten kasa, čia kažkas bus. Kažkokia nauja trasa. Bet po to žiūriu, kad gal reikia dar toliau paeiti. Tai va ten toliau yra tas nusileidimas, jau ten į tą telkinį dnojų. O čia kažkas bus, kažkas bus. Nu ką, reikia mes baidarę ant ratukų ir trauksim per žvyrą. Tokį gan grubų. Po truputį prasitrauksim. Hello. Hello. Do you speak English? Yeah, I'm going to Danube. To Baustelle? Yeah, but there's a road for kayaks. I mean... Yeah. So it's over here. I'll go over here. Yeah. And then to the new. You can go over here. Mm-hmm. It goes. Grab it. Yeah? Well, I will try to go around. I have the wheels. So I will try. Bliama, čia visą autostradą. Iš visų pusių. Kamazai laksto, džiupai laksto. Nu va, va. Žodžiu sakė, kad kai aš įplauks vėl į šitą telkinį, per vidurį jo kasą, tai aš ten nepraplauksiu. Nu, sakau, bandysiu kažkaip apeiti. Sakau, neturiu kitos galimybės. Tiek visi laksto, kad dūmų pilna. Čia irgi pareina. Spėsiu gal. Gal spėsiu. Favorite things they were there except for you. You were
Jau gyvent galima. Fuh, šiandien gera kaip klėlė. O rytoj 33 iš viso. Bombikė. O poryt jau lietus. Tai rytoj būtų labai gerai pasiekti vieną. Žiūrėsim, kaip čia spėsim. Kažkaip dabar kapo per visišką štylių, tai nu gal už tos užtankos bus ravė. Nu ir priplaukiau vėl išlipimą. Einam pasižiūrėsim, ką ten jie kasa. Matau, ekskavatoriai dirba. Čia irgi važinėja kamazai. Varom. Nu va, tvariau iki ženklų. Tai aš atplaukiau iki čia, per tą miškelį. Čia išsimaudžiau. Ir dabar čia eina šitas dviračių takas. Ir čia kažką kas. Nu va, man čia nais reikia. Čia matau krioklys. O kasa, tai čia visa, kiek matau, tiesiog tik antrą krantą. Kitą krantą. Oho, kaip atvinės. Jau net ir tai bėga. Kaip šilutė. Ja, tai va čia ir išplauksiu. Bet kad ten kasa, tai nesuprantu, kodėl jis ten mane perspėjo. Ten aš kaip suprantu, jisai dėl to perspėjo to tos vienos linijos, pro kurią praplaukiau. Oho, oho. Gal čia man reikėjo plaukti, sutaupyčiau laiko. Dirba, dirba. Kaip rytė. Nu, jeigu laikyčiausi dešinio krašto šito ir varyčiau šitą juostą, tai nu ten gaučiau gurkšnių, gal ir išsigelbėčiau. Bet jeigu per vidurį, tai jau chana. Vis kartus čia mane atverstų ir viskas. Per dešinį, nu, dar yra tikimybė, kad praplaukčiau. Aišku, baidarė irgi būtų pilna vandens, nors ir susijonu. Nu, bet geras, geras. Priplaukiau Zwentendorf miestelį. Fuuu, ta saulė tikrai išvargina. Tai galvojau kaip ir pietų sustoti. Bet dabar galvoju, kadangi jau miestelį priplaukiau. Čia toksai žiauriai patogiai nuo kranto iki miestelio. Tai gal užšauksiu iki parduotuvės. Kažką nusipirksiu. Ledų. Arba šiaip gal kažkur pavalgysiu. Pasiemo tik tais daiktus. Zwentendorf. Pusė kilometrų. Ali kokiuose laukiniuose vakaruose jaučiuosi. Tuščia. Tylu, ramu. Nu, žodžiu, suradau pizza kebab. Tai ant tiek nusikalės darytis pietus, galvoju, ai, užkasim. Kažkoks bus šniceliukas atrodo, su bulvėm, spraitu, standartiškai.
biškiai atsipūsiu nuo to karščio, baidarė tenais saugiai, ten ant kranto tik vaikai žaidžia, plus net privažiavimo automobiliam nėra, visai čia šalia, net nuo čia matosi krantas. Ir tada dar užsuksiu į sparką, kažką nusipirksiu, šilta, kad visos dienos tokios būtų. Cheers! Gerai pavalgiau, žiauriai. Dar užsipirkau biškį. Ką, grįžtam pas Titaniką. Pasižiūrėjau save priešais veidrodį. Toks rūdas, eina savo, kažkaip per fotiką taip netrodo. Žiauriai. Nu ką. Nu, pavalgiau, priplaukėm prie prieplaukos. Gal čia man irgi pakraus kraneliai. Dabar laikausi dešinės pusės arčiau krūmų, gaudau šešėlį, kartais pavyksta, nes šitie medžiai tokie nelabai daug pavėsio duoda, plus jau saulė tokioje pozicijoje, kur irgi nelabai daug išpieši pavėsio, bet tokios vėsumos gauni nuo kranto, nes jau šiandien dienelė, tai cool. Na, štai ir Tuln miestas. Nemažas miestas. Bent iš Google Maps taip atrodo. Ir jau man reikėtų kažkur stot vakarot. Na, miesto centre tai tikrai nestosiu. Dar reikia truputį pareikloti. Gal kažką rasiu pakrantėse. Arba toj pusėj. Ir žiūrėsiu. Blemą per kamerą. Taip nieko čia nesimato. Ta prasme. Aš tik gyvai normaliai matau, bet per kamerą tai čia visiškas mizeris. Nu, dar biškį pavarom. Ir štai. Labas vakaras, jau pusė devynių, baidarę priparkavau štai va taip, išsitraukiu už akmenų, ant kranto, iš ilgai, jau čia bangos tikrai nepasieks, bet dar dėl viso pikto prikabinau, tai šiandien ir klavau kokią iki 8.45 vakaro, jo, o pradėjau 8.30 ryte. Nu tai truputį daugiau nei 12 valandų, žinoma pietus ir panašiai, tai šiandien irklavau 40 km, tikrai nedideli skaičiai, nu kaip, nėra mažai, bet ir nėra daug, kaip ir tiek laiko nuo ankstaus ryto, bet srovės nebuvo, tai tas visai pateisinama, tai iš dalies gerai, kad čia anksti pradėjau, nes jeigu būčiau kokie 12 išplaukęs, tai čia šiandien nieko beveik nebūčiau nuirklavęs. Labai apstojęs Dunojus, nuo manęs laukia dar vieną užtvanką ir už jos dar pareiklavus vieną. Tai čianais pradžiai išlipau kitur, vietiniai irgi buvo su poro baidarių išlipę, tai pašnekėjom, kur čia galėčiau apsistoti. Tai sako, varyk čianais va ir viskas. Čia yra toks ežeriukas, bet jis visas apželdintas, tai priėjimas tik iš anos pusės, tai aš jau ten nesivarginau. Sako, gali čia naismiego, čia niekino žemė, viskas čiki. Niekas čia, sako, prie tavęs nesikabins. Tai toksai va per dviračių taką persinešiau viską. Ir jo, miegosiu šiandien pagal austrų rekomendacijas. Žodžiu, dar užsakau iki baidarės pasimti vakarienės. Turiu makaronų ir konservų.
Nu, žodžiu, ėjo toks dedukas ir kitas vyras dviese. Ir užkalbino mane, sako, ir sako, tu čia plauki link, jo taip norės, jo taip atsargiai, to the blacksy, ir aš taip, to the blacksy, jo, rimtai, eina savo. Tai va, tik kokį pusvalandį laiko prašnekėjom, kaip čia, kas tai labai susižavė, šiaip malonus austrai yra. Pakalbina, paklausė, pažiūrėjo mano YouTube, sako, pažiūrėsiu, žiūri fainai, sako, nesvarbu, kad lietuviškai vlogini, sako, užtenka man vaizdų. Tai buvo taip pašneikama apie Dunojų. Labai maloniai. Palinkėjo sėkmės, paspaudė ranką. Jo, šiaip visi austrai, kiek su kuriai išnekėjau, tai kažkaip visi ir draugiški, ir fainai. Beje, dar šiandien sutikau porelę prancūzų. Tai iš Paryžiaus mina į Vieną. Bahūras su pana. Tai sakė, rytoj jau pasieks Vieną. Taigi, tokia va, keliautai ant dviračio, tiesiog pamačiau ant kranto, taip tai nebūčiau, vat, nu taip pamatęs, atpažinęs, bet žiūriu dviračiai pakrauti taip normaliai, supratau keliautai, tai jo, nuo Paryžiaus iki Vienos. Nu ką, einu, aš manau, sumontuosiu vlogą, tada vakarienę ir tada miegot. Rytoj bandysiu vėl anksti keltis, žiūrėsim, kaip čia seksis. Tai va, bičiuliai, nepamirškite susiprenumeruoti ir susimatysime rytoj. Čiau.